Šešėlį arba tiesiog iš galo kažkoj pamatysim, kaip išsidėlioja vaizdas. Dabar šiek tiek chaosas yra, bet už minutės turėtų vėl susidaryti tvarkingas paveikslas. Išsibarstymą dabar matėme. Ar tik filmuotas fotografavimas? Sveikas. Sveikas. Kušinį legaliai, kur copyrightas. O, labas. Va ir galiausiai raudoni ir oranžiniai rutuliai atsiskiria. Vieni į vieną pusę sviruoja, kiti į kitą. Ir dabar kaip spiralė susisuka jie. Čia šiek tiek ne vienu laiku gal paleidom visi, bet esmė yra tokia, kad jie susidaro.